kanalas Taro akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendras Taro kortų skaitimas ir klausimas, kuo užimta dabar jo galva, kokios jo mintys yra šiuo metu, dėl ko jis susirūpinęs labiausiai yra dabar. Kada jūs beisijungtume šitą Taro kortų skaitimą, tada šis video bus aktyvus ir aktualus. Tai nepriklausomai, ar jisai į YouTube kanalą patalpintas prieš valandą, prieš savaitę, prieš mėnesį ar prieš metus. Jeigu jūs jį šiandien atsidarėte, vadinasi, jums reikia jį paklausyti ir kažkokią informaciją ar savo sakinį, savo mintį jūs išgirsite. Taigi, kuom užimta jo šiandien yra galva, kokios jo mintis, dėl ko jis yra susimastęs, susirūpinęs, apie ką daugiausia galvoja. Variantai bus 5. Pirmas variantas, antras variantas, trečias, ketvirtas, penktas. Pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas. Ir pradedu nuo pirmo varianto, kuo užimta jo galva. Kažkur jis turi išvykti į stabilią vietą arba labai šniukštinėja internete, kažkokios tai paieškos. Ieško, bendrai pasakius, lengvo gyvenimo, gal šventės, gal kur nukvykti į svečius. Pas ką švęsti, kur susitikti. Jeigu labai rimtai žiūrint, tai galbūt jisai jo paieškos užimtos kažkokiu tai plotu, pastatu. Kaip ten nuvykti, kada ten nuvykti, su kuo ten nuvykti, kaip ten nuvykti. Tai gali būti nuo A iki Z, kadangi kortų skaitimas bendras, galbūt jis rūpinasi būsto reikalais, gal firmos būsto reiškia, įkurdinimo reikalais, tai čia jeigu stambus kažkokie tai dalykai. Bet bendrai paėmus, jisai šmirinėja internetiniai erdvėjai, ieško informacijos, renka informaciją, seka, žiūri. Nežinia, kokiuose santykiuose jūs dabar esate, jeigu tie santykiai tarp jūsų įtempti, galbūt jisai žiūrinėja jūsų, sakykime, bendravimą ir judėjimą, draugus, nuotraukas, fotografijas socialiniam tinkle. Bet iš principo jo galva yra užimta, jis ieško kažkokios tai informacijos gudrios, kaip ją gauti dėl stabilumo arba kaip vykti į saugią linksmą vietą. Ypatingai, jeigu šiuo metu santykiuose yra nors mažumėlė įtampos, šiuo metu jo galva yra užimta pervažiuoti, atsidurti, pakeisti konflikto zoną, kažkokią įtampos vietą, kad atsidurti kitoje vietoje. Taigi jisai yra užimtas ar tai išoriniu ar vidiniu persikraustimu į saugią, stabilią erdvę. Kokia tai tema bebūtų, sakau, ar darbinis, ar nuomos klausimas, ar būtų pirkimo klausimas, ar iš vis iš šalies į šalį vykimas, ar apskritai vykimas į kitą vietą, kad nebūtų namuose barnių. Priklausomai nuo to, kokiuose santykiuose jūs dabar esate. Tai va, jis yra susirūpinęs, ieško informacijos, kaip išvykti ir kažkur, vat, atšvęsti, atsipalaiduoti, susitikti. Geriausiu atveju, jeigu jūs dabar organizuojatės pasimatymą, gal jūs jisai ieško ramios gražios vietos, kur su jumis sutikti šventes. Gali būti ir taip. Tai va, žiūrėkite jau savo situacijos ir tada jau pagal save suprasite, apie ką kortos nori jums pasakyti. Antrasis variantas, kuo užimta jo galva šiandien. O jo galva užte užė nuo kažkokio tai pergyvenimo, nuo pinigų praradimo ir nuo kažkokios nežinomybės. Ar tai jisai nežinodamas kažkur prarado pinigus? Ar kažkokia tai per kažkokią tai moterį prarado pinigus?
Ar jisai dabar susirūpinęs, kaip tų pinigų gauti? Apskritai, jo gyvenime įvyko kažkokia tai transformacija, kažkoks tai praradimas. Mirties korta ne šiaip sau krenta. Šitam žmogui gyvenime buvo kažkoks tai sunkumas. Gal sveikata sušlubavo, gal pinigus prarado, gal išleido ne ten, gal investavo ne taip. Ir dar plius paslapties korta. Galbūt problemų jisai prisidarė per moterį. Galbūt su ta moterim santykiai išyro ir pinigus per ją prarado. Labai čia vėl paini labai situacija, bet žmogus yra dabar įsigalvojęs. Ir jeigu jūs nežinote kokiu nors panašių karminių sudėtingų dalykų jo gyvenime, jeigu jam dabar nėra sunkumų, sakykime, nei su finansais, nei su sveikata, tada jis turi kažkokių tai paslapčių, apie kurias nuolat masto. Tai gali būti nuo finansinių paslapčių, sakykime, gal jam kažkur nepasisekė biznis pinigai sandėris ir jis tai nuo jūsų slepia, o dedasi, kad viskas gerai yra su piniginiu klausimu. Galbūt jisai prarado kažkokius santykius slaptus iš šalies ir dėl to dabar išgyvena. Pas šitą žmogų yra gilus kažkokie tai išgyvenimai, kurių galite jūs nežinoti arba kurių jis nežinojo ir dėl savo poelgių atsidūrė labai nemalonioj situacijoj, kurią dabar apgalvoja ir iki galo galimai jums net neviešina. Tai va, pas žmogų yra kažkokie tai sunkus labai praradimai. Ar tai baigėsi pinigai, ar tai užklupo sveikatos problemos, kurios yra neaiškios ir neaišku, kaip išsispręs su tais pinigais ir neaišku, kaip išsispręs su sveikata. Tai vat arba čia žiūrint kam, kas vėlgi priklauso nuo to, žiūrėkite pagal savo situaciją. Taigi žmogus užimtas tokiais dalykais, kurie jam kelia nerimą, todėl kad jisai iki galo jų nežino, nesupranta. Trečiasis variantas. Vėlgi, žmogaus galva užimta finansiniais darbiniais reikalais, jisai išgyvena dėl to, ar tai kad mažai uždirba, ar kad tai nesiseka dirbti, ar kažkas tai nepakanka. Nepakanka pinigų, nepakanka entuziazmo, nepakanka karjeros, nepakanka žinių, daug ko kažko nepakanka darbiniai finansiniai sferoj. Ir tuom jo galva dabar yra ypatingai užimta. Jisai stengiasi rasti pusiausvyrą, stengiasi kaip nors savo tą išgyvenimą išgydyti, subalansuoti. Tai atkreipkite dėmesį, jeigu pas jį nėra nuotaikos, tai gali būti, dar aišku, ne visiems, bet gali būti čia medicininė korta. Gali būti ir vėlgi trūkumas sveikatos, trūkumas entuziazmo, trūkumas emocinio stabilumo. Ir tai gali būti susiję su finansais ir su darbu vėlgi. Tai va, kažkokios nepasitenkinimas, nesėkmės darbe arba nepakankamas gaunamas atlygis jį neramina ir tai jisai jau nuolat galvoja ir pakankamai ilgai apie tai galvoja. Tai va, jeigu jūsų draugas, sutuoktinis, vyras, partneris yra melancholiškos, liūdnos nuotaikos, tai va, susiję tai yra su ilgalaikiu nepasitenkinimu apskritai finansinė, darbinė, karjerinė savo padėtimi. Arba kai kam ir sveikatos klausimas, aišku, trukdo. Ketvirta pozicija. Na, čia ketvirta pozicija, tai vyriškis kažką tai gudrauja. Jo galva užimta kažkokiais tai fantastiškais tikslais, siekiais, kurie dėja nelemta jiems įsipildyti. Tai gali būti nuo erotinių fantazijų iki ten aukso pilių. Noriu automobilio, noriu prabangaus būto, noriu gražių moterų, noriu išlošti milijoną, noriu valdžios, noriu būti gražus išvaizdus, noriu sėkmės. Žodžiu, visos tos tokios fantazijos,
Tai va, jo galvoje slypi tos visos fantazijos ir tas va tikslas siekti tų fantazijų. Ir ypatingai, jeigu tas žmogus priklauso oro stichijai, tai ypatingai jisai gudrauja ir iš tikrųjų tai slepi savo fantazijas. Kita vertus, šitas žmogus, jeigu jūsų santykiai dabar nėra idealūs, turėkite omeny, kad šitas žmogus gudrauja. Dėl savo neįsipildžiusių svajonių nesako jums kažkaip, kažką ne taip sako ir iš tikrųjų pas jį gali kilti netgi pykčio protrūkiai, agresija, nepasitenkinimas gyvenimu, nepasitenkinimas nepasiektais tikslais ir vat visa ta kita karta melancholija arba toks jaučiamas neaišku, ką jis sako, ką galvoja, ko nepasako iki galo, tai gali susiję būti su tom fantazijom ir iliuzijom, kurias jis puoselėja, bet jos jam nesipildo. Tai va tuom užimta jo galva fantazijomis. O jeigu tai žiūrėti tiesiogiai į santykius ir jūs, tai jisai gudrauja tuose santykiuose, sakykime, jeigu jūs neturėjote dar intimių santykių, tai jisai gudrauja, kaip juos pasiekti. Jeigu jūs turite intimių santykius, tai galbūt jisai gudrauja, kaip gauti erotinių fantazijų, bet tai nebūtinai su jumis. Bet kortos čia ir nerodo su kuo. Tiesiog šitas žmogus turi daug fantazijų ir iliuzijų. Sunku pasakyti, kokiais klausimais. Galbūt ir daug kur jis toks fantazuotojas ir vat jo galva pilna tokių dalykų, užmojų, kurie deja neišsipildys ir tai gali kelti jam kitą kartą prastą nuotaiką. Kuo užimta jo galva? Jeigu jisai turi kažkokių teisinių problemų, problemų su dokumentais, bankais, sąskaitomis, teisėsauga, teisėtvarka, jėgos struktūromis įvairiomis, tai jo dabar galva užimta tuo, kaip tą reikia viską sutvarkyti ir kaip reikia atsipalaiduoti, galbūt išgerti, pasimėgauti ir per daug nemąstyti. Ir toks apatijos jausmas ateina, kai jis nieko nenori, nieko nepriima, nieko negirdi. Atrodo ir iki jo prisibelsti kartais būna sunku. Toliau, ką jis galvoja? Gali galvoti jisai, jeigu jūsų, sakykime, situacija yra tokia, kad jūs norite santykius pagyvinti, sakykime, šeimos kūrimu ir vaiko gimimu, tai jis to nenori, jam tai atrodo neteisinga, karmiška ir per sudėtinga. Jeigu jūsų situacija tokia, kai tie teisiniai dalykai yra kokie nors skyrybos, dalybos, išmokos vaikui, vaiko priežiūrai ir taip toliau. Vėlgi, jo galva gali būti užimta tuom ir jį situacija netenkina. Toliau, ką jis galvoja? Jis galvoti gali apie kažkur vykimą. Vykimą, pasimėgauti, atsipalaiduoti. Galvoja apie kelionę, kai kas iš tų penkto varianto. Dar kai kas galvoja apskritai pasielgti kažkaip lengvai su polėkiu, avantiūra, bet ką padaryti tokio azartiško, labai daug negalvojant ir netgi nesilaikant kažkokių tai per daug įstatymų. Tai va, kaip sakyt, pauliavot, atsipalaiduot ir daryti kvailystes. Vat kartais jam tai ateina į galvą. Tai va, sakykime, tokios mintys yra jo galvoje. Jis norėtų kažką daryti neypatingai rimto, bet šalia jo kažkodėl krenta teisėsauga ir baimė, tas teisingumas. Tai va, nelygu, ar žmogus jau yra susidūręs buvęs su teisėsaugos struktūromis, ar jis to bijo, ar jis to norėtų, ar jis tai apmąsto. Tai va, kažkokius tai oficialius dalykus jisai apmąsto. Nelygu vėl, kokia yra situacija. Ar jūs siūlote jam kokį nors sandėrį oficialų ir jis dabar to nenori? Ar tai jūsų santykiai, sakau, jau yra kokiam nors procese teisminiam? Ar tai yra vėl kažkokie nauji planai, kas yra susiję su kokiais nors bankais, įsiskolinimais, oficialiais dokumentais, kas jį iš esmės slegia, erzina, nervina? Ir jis apmąsto, ar tai teisinga, ar tai kvaila, ar pasielgsiu kvailai, ar ne.
ji tada ima tokia melancholija, noras atsiriboti, pabūti vienam, pergalvoti, kas yra teisinga, kas kvaila. Ir kitą kartą net sakau, išgerti taurelę ir atsijungti nuo pasaulio, per daug nesukant galvos. Tai va, tai sakykime, tai yra šitų vyrukų galvoje, jeigu jau taip tiesiogiai, ją klausiant, ką jis, šiandien ir neklausime, ką jis konkrečiai apie jūs galvoja. Tiesiog paklausime, kokie svarbus dar klausimai, reikalai, situacijos užima jo galvą šiuo metu. Tai va, tokia yra prognozė. Aš baigdama linkiu jums teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.